Kinijos veikla Ukrainos karo akivaizdoje. Po aktyviosios karo Ukrainoje fazės pradžios vasario 24 dieną daug dėmesio sulaukė Kinijos pozicija šio klausimu. Griūnant egzistuojančiai saugumo architektūrai, Pekinas ieško savo kuo patogesnės ir įtakingesnės pozicijos naujojoje pasaulio tvarkoje. Kaip žinia, prieš prasidedant Pekino žiemos olimpiadai, Kinijos ir Rusijos vadovai savo gyvo susitikimo metu paskelbė apie partnerystę, kaip būtėse be ribų. Šis žingpingas iš esmės paremė kaltinimus vakarams eskaluojant, cituojant, krizę Ukrainoje ir veikiant vienašališkai. Panašu, kad kinams rusai pranešė apie tai, kad planuoja pulti. Labai tikėtinas ir paaiškinimas, kad buvo sutarta, kad puolimas nebus pradėtas nepasibaigus olimpiadai. Vis dėlto nėra aišku, apie kokio masto operaciją Maskva informavo Pekiną. Ar buvo žadamas tik ribotas puolimas iš Donbaso, ar kalbama buvo apie pirmąjį planuotą scenarijų užimti Kijevą per 48, ar 72, ar 96 valandas. Bet kuriuo atveju Pekinui užsitęsus ir nesėkminga Rusijos karinė operacija Ukrainoje kelia tiek problemas, tiek ir kuria galimybės. Nors Kinai pozicionuoja save kaip neutralią jėgą siekiančią taikos, vis dėlto viešojoje komunikacijoje ir veiksmuose galima aiškiai identifikuoti Maskvos palaikymą. Oficialioje retorikoje dėl konflikto nuolat kaltinami vakarai, ypač Jungtinės Amerikos valstijos. Kritikuojama nepamatuota NATO plėtra, akcentuojant ir pavojingą NATO kišimasi į Rytų Azijos saugumo klausimus. Kinams prireikė keletą savaičių, kol jie pagaliau pavadino rusų vadinamą specoperaciją karu. Jie pasmerkė karą kaip konfliktų sprendimo priemonę, bet niekaip nepasmerkė Rusijos kaip agresorės. Kinija taip pat nedemonstruoja jokios atjautos Ukrainos žmonėms. Pavyzdžiui, po Bučios ir Kramatorsko tragedijų Kinai, kaip beje dalinai ir Indai, pareiškia, kad dėl šių klausimų reikalingas tarptautinis nepriklausomas tyrimas. Be to, kinams yra labai patogus ir naudingas Rusijos vystomas, cituojant, NATO biolaboratorijų, kuriuose buvo kuriamas biologinis ginklas, naratyvas. Jis puikiai papildo pačių kinų vystomą informacinę ataką dėl COVID-19 kilmės. Pagal jų nuolat kartojama melagingą naratyvą, COVID-19 atsirado, o galbūt ir buvo sukurtas vakaruose ir iš ten pateko į Kiniją. Kinijos žiniasklaidos priemonėse dominuoja Rusija remiantis arba bent jau nesmerkiantis naratyvai. Juose nuolat duodama galimybę pasisakyti Rusijos oficialiems asmenims ir Kremliaus kišeniniams ekspertams. Kino žurnalistai veikė kartu su Rusijos karinėmis pajėgomis tame tarpe ir Mariupolio šturmo metu. Saša, da? Saša, это сколько здесь вы работали?